gyvas? Nu, žinok. Oho. Ir masalai geriausiai dirbo pradžioj klietukas. O. Turim. Atsidariau. Sveiki žiūrovai. Labą dieną. Atvykom prie gražaus ežero su draugu Ryčiu. Ir šiandien man neįprasta diena, nes laikysiu rankose spiningą. Realiai, kaip sakant, gyvenimas padaro taip, kad kažką išmoksti naujo. Tai kažką po truputį mokinuos, kolega kažką patars, pamokins. Turim įvairių čia masaliukų. Net neįsivaizduoju, kas čia yra, kaip jie, kaip su jais dirbti ir panašiai. Pusę pavadinimų nežinau. Jo. Tai esame Užlenkį prie Rusijos sienos. Ką žinau apie ežerą, yra duobių, perkritimų. Yra starkių, yra lydekų, ešerių, žodžių visko, ko tik norim. Taigi šiandien mes kažkaip, nežinau, kas kieps taps iš tikrųjų. Taigi realiai dabar esam po žvejybos. Ir dabar galit pasižiūrėti, kaip mums sekėsi. O paskui papasakosim, ką naudojom, kas su kuo ir ant ko. Iki. Iki. Bandysim vat tokį va. Gražuolį. Pažiūrim, kaip jisai dirba. Tai dabar pala. Tipo, kaip reitas jį mokinot? Taip. Tipo... Ok. Gali daryti paprasčiausiai, ne, du pasukimai. Tiesiog, du pasukimai. Paudžia, du pasukimai, paudžia. Tai čia vadinamas džigas, ne? Pala nusileisti turi. Žodžiu, pakeliu meškerį į viršų, 1, 2, taip? Bet turi vėl jisai nusileisti, ne po tų apsukimų nusileisti ant žemės vėl turi. Kažkai žolėlik buvo. Jau tikrai jausi su tuos pinigus. Biškai nors iš šonų. Padik. O. Eik tu. Turėjau. Gal per didelis masalas man, žiūrėk. Va. Ne. Aš turėjau realiai. Blamba, turėjau jau. Arba neįkirtau gerai. Bet grinai džiguojant. Du apsukimai. Dabar čia reikalau tokį pat tik mažesnį pabandyti. Čia žalios. Morkinį? Kokį tu bandėjai? Morkinį. Nu tokį aukščiuką. Bandyti aukščiuką. Supratau. 8 gramai jiem yra per daug. O mano čia kiek aš žiūrė? Pasižiūrėk, rašo ant subraškos. 5 gramai. Nepatinka labai būsėjimas.
Kaip tu čia mauni duomiai? Aš taip maunu. Nu jo, gali ir taip maunu. Nesvarbu. Čia matai, aš taip maunu, jeigu kūdinių yra. Tavo most. Arba jau net nebijos. Nejauti net? Man jau pasakymės. Okei. Ką mėginam kitą? Nu taip aš smūgį irgi tokį gerą jau jaučiu, bet skauk šiaip. Arba dar neįkirtau sistemas kaip pakirsti. Būna, žinai, daužo, daužo ir būna ir nepakirsti, yra žinau, kas jis. Elektriniai, tai sunku labai tavo. O, turim, atsidariau, o kaip smagiai vibruoja. O, atsidariau, pagaliau, kiek džiaugsmo. Tai va, mėly žiūrovai. Mano pirmas ešerys šiandien. Apa! Žiūrėkis, nenori da plaukti. Gaudyti vėl. Biškia apspanga. Va, užkibo ant tokio. Net nežinau, kaip jis vadinasi čia. Žodžiu, džigaujant, ne? Teisingai sakau. Žuvies nėra. Tai kaip suprasti? Tai blogai suprasti. Kaip tai nėra žuvies? Turi būti žuvies. Yra žuvies? Va. Lydeka stovi. O, viskas. Viskas aišku. O čia stovi. Čia stovi ir čia net tapus liuks. Labai gerai. Liuks. Ir iš karto skartis aimtinti, nėra aukštų stovi. Bet ar mūsų čia nežinau. Ne. Ką turi? Kažką geresnio? Kas? Ešeriuks. Oho. Oba ir dar vijos vienas. Vijose? Jo. Nu, papa. Jo. Neblogas. Ant spineriuko, hurikeinas. Ir vijose dar du. Vienas nuvarė, žiūri, kitas irgi. Nu, prašo valiuko. Jo. Nu va, mėly žiūrovai. Būsim atradę vietikę jaučiu. O, kaip faina. Kylas? Nu, žinok. Oho. Kur graibštas, neturi? Eik tu savo kokio didumo. Pasverk tai. O, papa. O, koks. Viskas ant tėlas. Koks grožis. Apie 10 ešerių. Nu, va. Gražuoliuks. Super.
taip kaip žinodamas tu pasiėmė. Turiu. Turi? Mhm. Ne, nedidelis. Nors... Neįtikiu, kad nedidelis. Bet žinok, besileidžiant įmečiau. Leidžios, leidos. Bum, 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 per galūnę. Ant šito masalo pirma žuvis mano iš vis gyvenime. Tail, tail, spinner. Nu va. Piu. Yra. Jehu. Bet nedidelis irgi. Tie kur vietų, žinok, buvo du kartus didesnė. Tai reiškia, tai jie tebėra. Nu ką. Bet tokia lyg ilgesnė pauzė, kai padarai. Jo, ilgesnė pauzė. Vėl nepakirtai. O, prie pat, žiūrė. Žiūrė, prie pat, kai jėmė. Kai gražiai jėmė prie pat. Sakau, dar palaikysiu, žinai. Tik capt. Gali būt, kad jis sekė, matai. Matai, pirmais ant mėlyno mėčio nieko. Spalva matyti irgi įtakos turi. Taip. Viskas įtakos. Vėjas, spalva, vieta. Bam. Bam. Besileidžiant. Traukit, besileidžiant. Gražesnis čia, man atrodo. Eik, eik. Aha. Nu, matau, kad spurda, tai kai ne 5 gramų. O, trauk jį, tenk jį. Kažko atsipalaidavo. O, čia man greuti. Va, koks batonas. Nu, ne batonas, sorry, biškį perlenkiau, bet... Batoniukas. Bet jau. Bet žodžiu, tik užmečiau. Ir leidau į laisvą kritimą. Viską jūs žiūrovai matėte. Viską nufilmavau. Arba nematė. Vaizdai kalba patys už save. Wow. Eik tu savo, atsikabino. Geras buvo, eik tu savo. Kai keistai pasirodė, kad kročia už kažko užkliuvo. Ir paskui tik tuk, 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 tik tais. Pum, tik tais ir visio. Leidėm dugną nusileidę, ne? Jo, jo. Taip sakau. Sėdės, matau.
taip keistai sakau. Ten žodžiu yra. O leido nuskęst, traukiu toks kaip matyt, kad nebūčiau kirstelėjęs. Aš nelabai supratau. Tai va, matėt mūsų žvejybą. Aišku, jinai neįspūdinga, bet man tai, pavyzdžiui, buvo kaifas, pagautas kelis ešerius, tikrai buvo super. Ir bandėm pradžiai, ką mes bandėm? Bandėm džigą, tik tai džigą gramatūra buvo nuo 5 iki 7 gramų, geriausiai dirbo 5 gramų. Tikriausiai nenorėjo stipraus bumsėjimo. O galiu parodyti toksai, nežinau, čia buraška, ne? Mhm. Ant laisvo kabliuko. Ir masalai geriausiai dirbo pradžioj flitukas ir fancy krabas, tai irgi du masaliukai. Jo. Kas gaudėm iš pat pradžių porą valandų, bandėm būtent šitus masalus ir anių kibo, bet kibo neįspūdingai. Aš bandžiau kelis čia kitokius, kažką, vat, nežinau, ten video labiau matosi, net neatsimenu, ką aš ten dėjau, irgi kažką pagalvojau, tai man sunku, va čia kolega daugiau šitos bandė. Bandėm dar larvas, bet kibo man tik tai ant, tokia kaip salotinė, panašiai. Vėjas šiandien kosminis, tai realiai net niekas nelaikė, valties nelaikė, mes bandėm pasistatyti, gal būtumėm žuvies ir daugiau pagavę, bet esmė tokia, kad užsinkaruoji, prasiplaukė, va su dyperiu, visada turėjom dyperį, prisirišę, žiūrėjom dugną, skanavom ir randi tą vietą, bet vėjas toks 10 metrų gūsiai ir numeti tą inkarą ir jauti, kad esi kažkur nebe toj vietoj. Nu žodžiu, bet vis tiek vat, kažką iškrapštėm. Ir esmė toliau atlaukėm į kitą vietą. Tai jinai realiai tiesiai prieš jo, jūs. Tenais va. Įėm pendicitą ir pradėjom gaudyti. Aš tiesiog pradėjau gaudyti ant tail spinnerių. Tai hurikeino. Pagrindas dirbo 7 gramų. Tokia spalvytė. Ja. Kažkaip mažesnio kalibro yra 4 gramų irgi spalvytės nelabai norėjo. Pagrindas buvo būtent ta spalva. Aišku, yra įvairiausių. Mėlyna. Ja. Paskui ir aš užsidėjau ir abudu tikrai ant pabaigos neblogai sugaudėm, kaip matėt. At būtent tokia spalva dirbo šiandien. Moteriška, kaip sakėt. Super moteriška. Na. Taip. Šiaip, nu, įspūdingi laimikiai, kai kurie buvo daug nuėjo, aišku, kai visą laiką. Jo, buvo tokių ir nėra. Nu, bet ką padarysi, čia yra žvejyba, žuvis turi šansą, kaip sakant, pabėgt. O mes iš tikrųjų šiandien tikrai gerai pažvejojom. Neblogai. Esam patenkinti, aš tai tikrai, man pirma. Ne, antra žvejyba, žvejojau balskuose, bet vieną ar du ešerius pagavau, tai man šiandien tikrai liuks. Kažką sužinojau naujo ir tiesa va, kaip pradedantysis, norėčiau pasakyti, kad būtent ant šitų masaliukų va, nu tikrai nėra sudėtinga gaudyti. Realiai gali daug ką pagauti ant tail spinnerių, tikrai daug ką gali pagauti. Taip, pravedimai irgi nėra įspūdingi, gali tiesiog džigauti, tai du pravedimai, tai yra du rytės apsukimai trumpi, atsimušai dugną ir vėl suki, arba darai tris apsukimus, pauzę, 1-2 sekundės, nepasiekus dugno, vėl pradedi apsukimą vieną arba du, ir taip po truputį, kol atgaudai sistemą, kaip būtent kimba. Jo, ir dar turiu pastebėjimą video, kaip tik matėte, kad keli ešeriai užkibo tiesiog jį užmetus ir leidžiant nukristi dugną. Ir iš karto tokį laisvų skendimų, jisai matytas lapelis, matyt krentant irgi kažkiek tai erzina. Taip, jisai dirba, puikiai dirba irgi sklesdama žemyn. Tai čia masalas numeris vienas, bent šiuo metu. Jo, ir mums šiandien, aišku.
Gaila, kad iš pradžių nepabandėm, gal būtumėm daugiau kažkur kažką įkirti. Tai ką, laikas spaudžia, liekt namo, šalta, vėjas pučia tikrai ir ačiū, kad stebit mūsų kanalą, jisai tikrai auga, dėkui už prenumeratorius ir nežinau, iki kitų susitikimų, spauskit. Manau, greitai. Greitai, jo, spauskit, subscribe, patinka ir parašykit komentarą. Ate. Ate.